Ir gydytoja labai nusiminė dėl to, kad aš pasakiau, kad nu, dasivyti, pasivyti nepavyks, nes yra tam tikri žingsniai. Ir jinai mokinasi, dirba ir labai blogai jaučiasi, nors tas blogai jaučiasi, tai niekaip nepadeda gyventi, kad nespėjo kažkokių pamokų. Dar turi versliuką ir taip toliau. Ir jai tenka vytis, jinai... Žiūrėkite, Jurgita, aš atsakysiu specialiai pačiai. Užduosiu paprastą klausimą. Sakai, kad nespėjai. Sakai, kad mokinys anglų kalbą, turi versliuką, kavinytę, kažkokią tai ne, ir taip toliau. Ir sakai, nespėjai mokintis dar. Bet tu supranti, kad tu pas tave nėra tinklo iš 500 kavinių, 6 vaikų, 3 namų, 5 mašinų ir taip toliau. Nėra. O yra tokių moterų, pas kurios tai yra. Ir dar daugiau. Yra. Tu pati ir, aš pažįstu, man atrodo, ja, gal matęs iš mokyklo, ja, ir tu pati, aš ant tų nesakysiu, ir kita moteris. Ar jūs turite skirtingą laiką paroje? Ne. Reiškia, pas pačią Jurgitėlę prastas nesikeiksi efektyvumas. Todėl efektyvumo reikia. Negailėtis, nenusivilti, nenusiminti, ieškoti žinių, kaip efektyviai gyventi. Gyventi, tai yra spėti viską, sportuoti, ilsėtis, įsimylėti, bendrauti, keliauti, išsidirbti, efektyviai kaip tai daryti. Nežinau, ar mokinasi Jurgita versas ABC, bet reikia tiesiai versas ABC, aš ten pasakoju, kaip valdyti, kaip statyti ir viską nuakiza. Gerai, aš kalbėjau, aišku, labai... Griežtai su to dasivyti, nedasivyti. Svarbiausia ta seka, svarbiausia tas kruopštumas su tom pamokom. Bet laiko valdymas, efektyvumas darbe, aš to mokinu. Nes be to, mes nespėsim nieko. Ir gyvenimas prabėgs. Todėl, Jurgita, į verslą BC. Komanda, susisiekit, padarykit gerą kainą ir tegul žmogus ateina, sutvarko savo gyvenimą, tegul gyvena ir džiaugiasi. Ir viskam užteks laiko, patikėkit. Keep it on the level.